Šiais metais Eneos 1006 km lenktynėse pirmą kartą istorijoje visiems automobiliams ir visoms komandoms yra privaloma naudoti identiškas padangas. Vieno gamintojo ir vieno modelio visiškai vienodo visiems gumos mišinio padangos sudaro sąlygas lygiai kovai, kur lemia ne tiek teisingas padangų pasirinkimas, kiek automobilio techninės galimybės ir vairuotojo sugebėjimai. Tačiau vienodos padangos reiškia didelį logistinį iššūkį organizatoriams. Jeigu anksčiau kiekviena komanda pati pasirūpindavo padangų į lenktynes pristatymų ir jų montavimų, dabar to reikia pasirūpinti jų tiekėjams. Kiek padangų bus sunaudota per lenktynes? Geras klausimas. Galėsiu tiksliai atsakyti po finišo, bet mes čia atsivežėm 2 konteinerius padangų. Tai yra daugiau kaip 1000. Tai daug. Taip, tai daug, bet nepamirškite, kad mes atsivežėm ir lietų skirtų padangų visiems 40 automobilių, kad užtikrintumėm jų tiekimą, jeigu lenktynėse pradėtų lyti. Daugeliu aistruolių galbūt nėra žinoma, kaip atskirti, kada slikti po padanga yra susidėvėjusi, o kada ne. Juk tai padanga, kuri visai neturi protektoriaus. Tad kaip atpažinti, kada jau reikia keisti padangas ir kada jos dar tinkamos naudoti? Slikti po padanga. Na, visi žino, kas tai yra padanga iš principo, kiekvieną dieną važinėjant. Bet slikti po padanga neturi protektoriaus. Ar tai reiškia, kad jinai bloga? Ne, be abejo, turi sukibimą ir ypač gerą, jeigu lygintume su protektoriumi padanga ir be protektoriaus. Mes galime parodyti vieną naują ir vieną seną padangą. Štai mes turime visiškai naują padangą. Ir štai mes turime seną padangą. Ši padanga yra pravažiavusi beveik 500 km. Ir kaip matome, jos kokybę, jos gerumą galime lyginti pagal vidinę ir išorinę dalis ir pagal skylutes, kur matuojame dėvėjimąsi. Tai įprastai padangos dėvėjimasis žiūrint į padangą, viduje jį dėvisi labiau. Štai tam mes ir matome šioje padangoje, kad išorėje yra daugiau gumos, viduje yra mažiau gumos. Šis dėvėjimasis rodo, kad padanga dėvisi teisingai. Tai yra, viduje yra mažiau, išorėje yra daugiau. Ir kaip minėjau, padanga yra pravažiavusi net 500 km. Įprastai pravažiavus padangai tokio atstumą skilučių nėra, ji tiek nelaiko. Tai rodo, kad padangos ilgamžiškumas yra didelis. Tai vis dėlto padanga be protektoriaus kažkuria prasme turi savo protektorių ir jis sprendžiamas pagal tos skilutės gylį. Taip, skilutės dydis ir dėvėjimasis, nes dėvėjimasis gali labai skirtis. Jeigu pasirinksime netinkamą automobilio reguliaciją, matytume kažkokį pasigrubėjimą viduje kitokių pokyčių. Kaip matome čia, nauja sena skiriasi tik tuo, kad yra daugiau gumos. O kiek milimetrų gumos čia yra? Nu, reikėtų mums pasimatuoti greičiausiai, bet storis nėra didelis, bet to pakanka, kad padanga, kai matome, laikytų net 500 km.